Labas vakaras. Labas vakaras, metukai, smagu tave matyti čia prie šito lygiadienio laužo, kuris jau baigė sudegti. Na, jau Kaip tu? Baiginė. Aš labai gerai, mes Labai ką tik po stovyklas. Atėjom čia netikėtai po jūsų kvietimo. Tai labai smagu. nustebau. Jo, tikrai labai ačiū, kad jūs esat, kad jūs visada atsiliepėt. Klausykit, jūs esate iš kultūros centro, ne? Taip, kaip jūs ir žinote. Taip, gerai. O tada jūsų pareigos dirbate direktorės. Ne, esu renginių organizatorė. Renginio... Jo. Ar galite papasakoti, kas čia švenčiama yra dabar? Dabar šiandien yra Baltų vienybės vakaras, ką tik degė vienybės laužas, į kurį mes paukojom ir dagai skirtus dalykus, grūdus, ar ne. Savo mintį sudėjom į šiaudelį ir irgi išmetėm, o savo svajonės palinkėjimus metėm į laužą su gintaro dulkėm. Su gintaro dulkėm, jo. Tai čia šiandieną prasideda iš tikrųjų tas kalendorinis ciklas ir bus dabar tęsis astronominiam 3 dienas, kiek žinau. Iš tikrųjų jis jau prasidėjo nuo 17 dienos. Nuo 17 dienos, kai atvažiavot į Dreverną, kai įsikūrėt šitoj stovyklą ir pradėjot savo darbus. Tada viskas prasidėjo. Ar galite papasakoti biškį apie šventę šio šeštadienio įvykius? Kas vyks? Kas vyks? Taip. Visas šeštadienis jau bus nuo pat labo ryto prisotintas oras, bus tos rudens nuojautos, to liūdėsio, nes visiems lygiadienis yra tokia šventė, kai reikia atsisveikinti su saule. Ir savo gyvenimą pakeisti, ir mintį savo pakeisti. Dėl to mes darom viską, kad būtų kaip nors smagiau tai, ar ne, kad būtų kaip galima šviesiau. 16 valandą priekolės artistai iš Vicherto teatro, taip, jie persirengs būrais ir atveš į Gižo sodybą nupenėtą ožiuką, kurį irgi padarė jūsų stovyklos dalyviai. Nupenėta, tai nupenėta, tai ožys jau bus. Taip, ožys jau čia bus. Jau ožys jau, jeigu nupenėtas, tai tikrai negali. Bet kadangi šią vasarą buvo tokia lietinga, tai jau tokia, tas nebus jau labai daug tų špeikių, nebus toks daug, bet vis tiek bus. Tai va, tas oželis jau bus paskirtas jau tai aukai. Mes, aišku, dreverniškiai priimsim ir tada jau prašysim Klaipėdos etnokultūros centro kolektyvo, Kuršių ainiai, kad jau jie prauduotų tą ožį, kad kaip nors linksmiau mus nuteiktų. Na, o paskui jau labai tokią realią tikrovę pasakys profesorius, ar ne? Balsys. Taip, jisai pateiks viską, pasakys, kas čia vyksta gamtoj, kas čia vyksta žmogaus mąstyme, visa kita, nuo seniausių laikų iki dabar. Ir baltiniai žiūrėsim filmus, ar ne? Bus Semė. Taip, superiniai filmai, kurių tikrai nepamatysi belenkur. Aš iš viso sakau, kad tai, kas vyksta dabar Drevernui, niekur daugiau šito nėra. Rimtai? Tikrai, tokių dalykų niekur nėra. Ispanijoje panašiai. O Ispanijoje nebuvom Ispanijoje. Tai yra fantastika, reiks nuvežti kada nors. Galėsim važiuoti. Turim draugų Ispanų. Taupom ir važiuosim, taip. Nu, paskui eisim, to pagrindinė eisena nuo kultūros namų eisena iki uosto. Jau lygiai 8 valandą, tai yra 20 valandą vakare, taip su nedidelė, tokia intro, prasidės tos eitynės, labai graudulingos, labai liūdnos, bet šumnios. Šumnios bus ir būgnų, ar ne. Grūdų reikia savo atsinešti, atimesti, ne? Grūdų jau turim grūdų visą maišą. Bet jeigu kiekvienas atsiveš, tai bus irgi neblogai. Tai nebūk toks godus, jau Vasiliauskas mums davė, Vytukas Vasiliauskas mums paskyrė visą maišą grūdų. Taip, kad čia visiems užteks tikrai. Ir tada pasileisim visi galvas nunarinę, nuleidę. Išeisim į senąją, ar ne, Ovingį, tai į senąją prieplauką, ir kur jau šitas auksinis Krikragos jaunimėlis yra pastatęs tokių dalykų ir įdėjęs ten tiek savo dvasios, savo dūšios, kad kai žodžiais neapsakysi, reikia pamatyti. Ir vartai apipuošti ožių galvom, ar ne, ir ten malūnas besisukas, ir gyvatėlės, ir žalčiukai, ir specialiai tam sukurta muzika.
Taip. Tai gerai, gal pakvieskim kaip nors, Tai nors žmonės reikėtų pakviesti. mes kviečiam, tu man padėk sakyti, mes kviečiam visus į Dreverną šeštadienį 24 dieną. Kada prasideda? Ir visiems dėkojam, kurie jau susiruošė ateiti. Jeigu pasimsit palapinę, galite ir išnakvoti kur nors. Taigi Nes bus per naktį, bus Tai tradiciniai nereikės nakvoti, taigi apie naktišokius dar nieko nepasakėm. Ryte reikės mėgoti. Tai naktišokiai. Ir nuo kada prasidės? Nuo 10:30, bet jau iš tikrųjų jie prasidės anksčiau. Baltarusiai, Lenkai. Taip. Ne, Lenkų nebus. Latvijai, Estai. Latvijai, Estai ir Lietuviai, Lietuviai, Vilnius, Kaunas ir Klaipėda. Taip, daug grupių, tiesiog fantastika. Gerai, man atrodo, baigėm Gerai, jau. nu ką, Ačiū. Tai kviečiam. Kviečiam.